visi, aš kaip visą laiką dabar šiais laikais savo bėgamojo tremtyje, nes tai kas nors mokosi, tai kas nors dar ką nors. Žodžiu, dirba, mokosi ir taip toliau. Tai visi mano video iš miegamojo. O šiandien video tema tai labai juokinga dėl to, kad jeigu kas nors man būtų prieš kokius, kad ir 5 metus pasakęs, kad aš būsiu sauskelnių ambasadorė, tai būčiau galvojus, kad jo, grinai. Bet esu ir apie ką jums noriu šiandien papasakoti, tai yra sauskelnės. Nu, žiauriai džiugina mane šitas produktas ir tai yra Latvių broliukų sauskelnės GG. Tai va, tai aš čia šiandien turiu GG pakuotę jau truputėlį didesniem vaikam. Taip, tai yra reklama, bet kartu tai yra nuoširdi rekomendacija, nes Ana naudoja šitas sauskelnes ir tikrai jomis žiauriai džiaugiasi. Visa istorija buvo tokia, kad kontaktavo mane broliukai Latvijai ir aš galvoju, maždaug sauskelnes Latvijai. Man kažkaip atrodė, kad šita sfera tikrai yra reikalaujanti labai rimtų inovacijų, rimtų techninių pajėgumų ir taip toliau. Ir nu, turiu prisipažinti, kad skeptiškai žiūrėjau ir netikėjau, kad perspjaus mūsų tuo metu naudojamas japoniškas sauskelnes. Kai pabandžiau, tai negalėjau patikėti, bet apie tai truputėlį vėliau papasakosiu. Tai va, taip, bet nuo ko norėjau pradėti, tai kad tai iš tiesų yra Latvių gamybos sauskelnes, suprojektuotos, jeigu taip galima pasakyti, Vokietijoje. Ir gaminamos dabar yra Belgijoje, Vokietijoje ir Čekijoje. Jos yra pilnai sertifikuotas Europos Sąjungoje, taigi tikrai saugas visapusiškai turi OECOTEX sertifikatą, kuris reiškia, kad juose nėra jokių žalingų chemikalų. Ir taip pat turi tvarumo tokį sertifikatą, kuris patvirtina, kad sauskelnės yra gaminamos iš tvarių medžiagų. Kas man visų pirma, kai jie jau kontaktavo su manimi, man labiausiai krito į akis visas jų marketingas. Aš iš profesinės pusės negalėjau tai neatkreipti dėmesio dėl to, kad tai, kaip jie tai daro, tai yra žiauriai faina, žaismingai, aiškiai, gražiai komunikuoja, nueikit į jų website, pasižiūrėkit būtinai, nes tikrai tai, kaip pateikiama informacija, yra žiauriai faina. Tai vien jau tai mane tikrai užkabino, bet, kaip žinia, dėja, bet būna, kad marketingas prasilenkia su realybė. Tai šiuo atveju tikrai taip nebuvo, dėl to, kad kai jau atvažiavo sauskelnės, aš iš karto einu prie reikalo, pabandžiau jas su Ana. Tai kas man buvo žiauriai svarbu, tai kad jos yra dermatologiškai visapusiškai patikrintos ir tikrai saugios ir neturėtų alergizuoti ar kelti sauskelnių dermatito. Ir tikrai su to nesusidūrėm, Ana tikrai nuostabiai jas reagavo, bet to be fair, Ana šiaip jau neturi to sauskelnių dermatito. Bet kur aš turėjau tokių gal susirūpinimų, prieš tai naudoti, pačias pirmas sauskelnės, kurias pasirinkom, buvo Libero, ir žiauriai man pro jas visą laiką ten prabėgdavo, ir aš buvau labai nusiteikus prieš japoniškas, nes sakiau, nu aš tikrai nemokėsiu šitokių pinigų, absurdas, čia yra marketingas ir bullshitas. Ir tada ten pas draugę kažkada užėjau pasikeisti Aną, jinai davė japoniškas sauskelnes, pabandžiau ir sakiau, nu okei, čia nesulyginami produktai. Ir būtent pro japoniškas nepratekėdavo ir būdavo viskas žiauriai gerai. Bet, kaip žinia, jų kaina yra už 54 vienetus, ten apie 20 eurų. Tai, nu, tikrai jos nėra pigios. Ir sakau, ir tikrai negalvojau, kad GG gali prilygti šitam produktui, bet, nu, o dieve, ta prasme, jos iš tikrųjų neprabėga, jos nealergizuoja, jos puikiai laiko 12 valandų per naktį, nekeičiant, ta prasme, visiškai fantastiškai. Aš naudoju tas tokias kelnaitės, turbūt taip reikia sakyti, pamatysite, ir va čia didesnis dydis šiek tiek, tai jau čia yra užmaunamas, jų yra žiauriai aukštas juosmuo, man tas labai patinka, dėl to tikrai neprabėga, šitie vat apsaugėlės aplink kojas yra labai labai gerai užsidedančios ir tikrai, sakau, vat, nu, neprabėga, nenusmunka, nesusistumia, nu, ta prasme, žiauriai maloni medžiaga man asmeniškai, man jų piešinėliai visi yra irgi kažkoks nerealus visiškai kosmosas. Visų pirma, tai yra gender neutral, jie nėra orientuoti į berniukus ar į mergaitas. Ir visi tie piešinėliai turi savo kažkokią istoriją. Tai kiekvienas iš jų yra skirtas tam tikram etapui. Vienas numeris turi, pavyzdžiui, keksiukas už vakute, tai reiškia, kad švenčia pirmą gimtadienį maždaug tokio amžiaus vaikai, to dydžio sauskelnių, po to va šitie yra su raketom ir dar vieni yra, man atrodo, to paties dydžio su paspirtukais, tai reiškia, kad šiuo metu yra vaikas aktyviausias, daugiausiai eksplorina ir taip toliau. Tai, nu tai va, tai labai fainai tie susisieja piešinukai, bet esmė dar ta, kad
jų inovacija yra tai, kad pusę pakuotėje sauskelnių yra su piešinėliais, pusę pakuotėje sauskelnių yra su nespalvotais piešinėliais. Tai reiškia, kad tai yra pirmas sauskelnės pasaulyje, kuris galima spalvinti. Kas man yra visiškai nerealu, dėl to, kad pavyzdžiui, susilaukus ten broliuko ar sesutės vyresnėliui, ten sesijai ar broliui, galima duoti jas spalvinti. Ypač jeigu toddleris, nu tai visiškai nerealu, man atrodo, nes tada jis kaip ir prisideda prie visos būties, jam faina, kad tai yra ten sesės ar brolio, po to keliauja šitas daiktas jo nuspalvintas. Tai man sakau, man šita inovacija turbūt viena fainiausių, ką GG padarė. Ir paskutinis žiauriai cool dalykas yra tai, kad jas galima kaip prenumeruoti. Tai ta prasme, jūs nueinat į svetainę, kuris šiaip jau yra žiauriai patogi, suvedat visas savo visus duomenis, kurios visą laiką tą svetainę atsimins jau po to, kai jūs signinatės in. Ir tada jums tai reikia, arba kiekvieną kartą galite užsisakinėti jų labai paprastai, tai prasme, kad nereikia kiekvieną kartą suvedinėti tų duomenų, arba galit prenumeruotis, kas reiškia, kad jos tiesiog nustatytų laiku, o mes žinom, kad na, tikrai sauskelnių reikia tam tikrais nustatytais etapais, jos tiesiog atsiduria prie jūsų slenksčio, jas galima ten fiksuotais etapais užsisakyti, galit rinktis kokiomis atkarpomis ir jas tiesiog deliverina jums. Aš, kai užsisakau, tą dieną, kai užsisakau, tai aš jas gaunu kitą dieną, tai man tai yra irgi, nors jie šiaip sako, kad per 3 dienas turėtų pristatyti, bet visada gaunu kitą dieną. Tai, nu, man jų delivery servisas irgi fantastika, nes mes sugebam siuntų Lietuvoje laukti pusantros savaitės, tai ta prasme. Tai va, tai Latvijai tikrai žiauriai šaunuoliai ir sakau, man va šitas subscription servisas jų yra visiškai nerealus, jau nekalbant apie tai, kad tai yra tikrai žiauriai kokybiškos sauskelnės, kuriam negaliu, jų kokybį tikrai negaliu turėti priekaištų ir tikrai su tokio džiaugsmu perėjau nuo Japono ant jų, dėl to, kad pagrindinis dar vienas aspektas, kuris man atrodo tikrai daugam aktualus, ypač kai naudojam tiek daug šitą produktą, tai, kad yra jos gerokai pigesnės. Tai jų kaina yra nepilni 11 eurų už 54 vienetus. Kai sakau, tie patys japoniškos tos pačios sauskelnės yra daugiau mažiau 20 eurų, kiek peržiūrėjau visur visose prekybos vietose, arba netgi brangiau. Tai va, tai čia pigiausia, kiek sugebėjau rasti. Tai va, tai kaina, kokybė, visi sertifikatai, dermatologiškai patikrinta, man atrodo, tikrai verta duoti jiems šansą. Nu ir galų gale, juk tai broliai Latvijai, tiesa. Man šiaip jau iš principo, bet iš tikrųjų man tai yra argumentas dėl to, kad ar remti Japonus ir mokėti jiem pinigus, ar mokėti Latviam, tai nežinau, man kažkaip tikrai broliam Latviam yra daug smagiau. Tai va tiek iš manęs, iš sauskelnių pasaulio, ačiū, kad žiūrit, pakomentuokit, jeigu išbandysit apačioje, ar jums patiko, ar pasiteisino. Tai ačiū jums labai, kad žiūrit, subscribinkit, laikinkit kaip visuomet. Ir iki pasimatymo kituose video. Iki.